Labadiena visi krepšinio fanai sugrįžę į 9 regionų krepšinio lygos turą, kuriame šiandieną susitinka Vytauto didžiojo universiteto komanda ir Jurbarkas Karys komandos. Šios komandos tarpusavyje surems ginklus šiame sezone pirmą kartą. Vudu komanda šiandien medžios antrąją pergalę šiame sezone, Jurbarkas 7-osios pergalės. Šiuo metu Vudu komanda turi vieną pergalę ir 7 pralaimėjimus, o Jurbarkas turi 6 pergalės ir vieną pralaimėjimą. Abiejų komandų sezono startas labai skiriasi. Vienai komandai jis labai geras, kitas labai prastas. Na, o dabar pristatysiu abiejų komandų startinius penketus. Vudu komandos startinis penketas. Antrasis numeris Titas Matevičius, trečiasis Domas Uosis, ketvirtasis Vincentas Šalčius, 20-asis Eirinas Pilkauskas ir 23-asis Matas Ročka. Jurbarkas Karys komandos startinis penketas. 0 Vladislavas Razumnovas, 11 Deividas Rinkūnas, 15 Ignas Bilinskas, 20 Šarūnas Jurgutis ir 33 Matas Zutkis. Grįžtant prie Vudu komandos startinio penketo, antrasis numeris Titas Matevičius šiame sezone vidutiniškai per 27 minutės pelno po 16,4 taško, atkovoja 3,5 kamuolio ir atlieka po 2,1 rezultatyvaus perdavimo. Trečias numeris Domas Uosis šiame sezone pelno per 15 minučių po 3,3 taško, 2 atkovoti kamuoliai ir 1,7 rezultatyvaus perdavimo. Vincentas Šalčius per 17,5 minučių praleidžiant aikštelėje pelno po 5 taškus, atkovoja po 4 kamuolius ir atlieka po beveik 2 rezultatyvius perdavimus. Eirinas Pilkauskas per 16,5 minutės per rungtynės pelno po 4,3 taško, atkovojo po beveik 3 kamuolius ir atlieka po vieną rezultatyvų perdavimą. Matas Ročka per beveik 16 minučių praleidžiamą aikštelę pelno po 7,5 taško, 3,5 atkovoto kamuolio ir 0,5 rezultatyvaus perdavimo. Jurbarkas Karys komandos, tai Vladislavas Razumnovas per 10 minučių pelno po 2 taškus, 2 atkovoja kamuolius ir 0,5 rezultatyvaus perdavimo. Deividas Rinkūnas pelno po 11,3 taško, atkovoja po 5 kamuolius ir lieka po 4,8 rezultatyvaus perdavimo. Ignas Bilinskas per 25 minutės praleidžiamas aikštelėje pelno po 13 taškų, atkovoja 7 kamuolius ir atlieka po 1,7 rezultatyvaus perdavimo. Šarūnas Jurgutis per 13 minučių pelno po viso labo nepilnai 2 taškus, atkovoja po 2,3 kamuolio ir atlieka po 0,8 rezultatyvaus perdavimo. Matas Žutkis per 7 minutės pelno po 2 taškus, 2,5 atkovoja kamuolį ir 0,5 rezultatyvus perdavimą. Dabar pristatysiu pilną startinį penketą. Tiksliau visus žaidėjus šiandienos, kurie pasirodys arba ne aikštelėje, tai visi registruoti šiandieną žaidėjai. Tai 23 Matas Ročka Vudu komandoje, 20 numeris Eirinas Pilkauskas, 16 Domantas Taučius, antrasis numeris Titas Matevičius, 19 Dominikas Meškauskas, 6 Lukas Uosis, 3 Domas Uosis, 4 Vincentas Šalčius, 18 Gytis Užpalis, 12 Steponas Baltrušaitis, 28 Erikas Tulpinas. Komandos treneris Arūnas Suknevičius, trenerio asistentas Eirdas Nutautas.
dabar keliaujame prie Jurbarko komandos. Tai Jurbarkas Karys komandos įsiregistruoti šiandien žaidėjai. Tai numeris 0 Vladislavas Razumnovas, numeris 7 Lukas Žukauskas, antrasis numeris Karolis Bakanauskas, 10 Justas Vazalis, 11 Deividas Runkūnas, 14 Karolis Šarukas, 15 Ignas Bilinskas, 20 Šarūnas Jurgutis, 21 Šarūnas Verbickas, 33 Matas Zutkis, 34 Lukas Karalius, 41 Laurinas Miknevičius. Komandos vyriausias treneris Povilas Valaitis, asistentai Vaidas Greičius ir Mindaugas Barčaitis. Šiuo metu Jurbarko komanda yra viena iš geriausių A diviziono komandų. Ji dalinasi 2, 3, 4, 5 vietas su Rivilė komanda, Patriots komanda ir Omega komanda. Raseiniai turi vieną pergalę daugiau negu Rivilė Patriots, Omega ir Jurbarkas Karys komandos, nes yra sužaidusios vienomis rungtynėmis mažiau. Net ir pralaimėjus šiandien Jurbarkui, jie vis tiek žemiau negu penktos vietos nenukristų, kadangi artimiausias lentelės kaimynas Tauragė, sporto centras Ataka ir sporto centras Ateitis komandos turi po 5 pergalės ir 3 pralaimėjimus. Tai dviejų pralaimėjimų skirtumas tarp šių komandų. Taip pat Jurbarko komanda laimėjo šiame sezone 6 mačius iš 7 žaistų. Vienintelį pralaimėjimą patyrė prieš vieną iš geriausių šio turnyro komandų, tai Rivilė, rezultatu 74-58. Paskutinėse žaistas rungtynės prieš Labas Gas Kauno krepšinio centro komanda nugalėjo varžovus rezultatu 83-76. Praeitame sezone Jurbarko komanda varžėsi regionų krepšinio lygos B divizione, kuriame tapo čempionais ir gavo bilietą į A divizioną. Iš jo perėję iš B diviziono į A vis tiek demonstruoja puikų krepšinį ir manau nedaug kas tikėjosi, kad iš žemesnio diviziono perėjus komanda į aukštesnį vis tiek bus viena iš lyderių. Kalbant apie žaidėjus naujus, tai šiame sezone komanda papildė keletas iš jų. Tai Justas Kožys, Karolis Bakanauskas, Justas Vazalis, Ignas Bilinskas, Valdas Undraitis, Matas Zutkis, Laurinas Miknevičius ir Linas Valatkevičius. Vidutiniškai komanda pilno po 69,4 taškų per rungtynes, prasileidžia po 64, tai parodo kokia gera komandos gynyba. Dvitaškius meta 49,4 procentų taiklumu, tritaškį 23,5 tik, bauda 69,8, atkovoti kamuolį 40, rezultatyvus perdavimai 16 vidutiniškai per rungtynes ir perimtų kamuolių 8,7. Vadų ir Jurbarko komandos per visą turnyro gyvavimo istoriją susitiko vieną kartą, kai šios abi komandos varžėsi B divizione. Ir tuo metu Vadų šventė pergalė rezultatu 78-74. O dabar pradedame rungtynes, kurias dviejus taškais atidarė Bilinskas. Ir čia polinė pražanga. Ar ne, ai, klaida, nesiprašau, ne pražanga, vis dėlto. Ir nepataiko iš pakrepšio Ignas Bilinskas, vidus labai greitą ataką. Ir kitas Matevičius atidaro savo komandą sąskaitą tritaškių metimu. Praeitose rungtynėse Titas Matevičius buvo žvėris. Tempė komandą. Ir buvo tikrai net
nedaug. Iki to, kad būtų vadų sugrįžęs su rungtynės ir galimai net iškovojus pergalę. Čia galbant prieš kitų, nes praeitose rungtynėse vadų komanda rezultatu 74-81 turėjo pripažinti taip pat vienu iš lygos outsiderių Kauno technologijų universiteto pranašumą. Tose rungtynėse taip pat buvo ir šventė, nes vadų komanda ir kitų komanda gavo garbę sužaisti rungtynės prezidento Valdo Adamkaus sporto centro atidarymo šventėje. Kalbant apie pačias rungtynės, pirmąją rungtynių pusę vadų komanda laimėjo 3 taškų skirtumų. Tačiau per antrą kėlinį kitų komanda spurtavo, laimėjo trečią kėlinį 21-9 ir susikrovė persvarą, kurios vadų komandai nebepavyko panaikinti. Kalbant apie vadų komandos statistiką, tai praeitame sezone vadų komanda iškovojo 14 pergalių ir patyrė 16 pralaimėjimų. Didžiąją sezono dalį vadų komanda buvo tarp 5 stipriausių komandų turnyrėje lentelėje, tačiau baigė sezoną būdami 10 vietoje. Taip pat atkrintamosiose varžybose vadų komanda pralaimėjo sporto centro ateities komandai 0-3 serijoje 4 pergalių. 2019-20 metų sezone vadų komanda užėmė antrą vietą ir gavo biletą į A divizioną. Na, paskui šio sezono taip pat pradžioje vadų, kaip priminėjau, 1-7. Vienintelė pergalė iškovota yra prieš Plungės Olimpą 90-83. O paskutinės dvejos rungtynės buvo prastos. Vadų komanda pralaimėjo 61-113 prieš Tauragę. Ir trečiadienį, kaip ir minėjau, prieš kitų komandą 81-74. Vadų komanda per rungtynės pelno po 80 taškų. Dvitaškių taiklumas 45%, tritaškių 33,3, baudų 73,3, atkovotų kamuolių vidurkis 35,3, rezultatyvus perdavimai 15,5, o klaidos 14,3. Sužaidus 3 minutes, Jurbarko komanda turi 3 taškų pranašumą, 6-3. Ir 3 taškai, kurios pelno Domas Uosis. 6-6. Pražanga. Domas Uosis prasižengė pirmą kartą šiandieną. Tai antroji komandinė pražanga. Ir Šarūnas Jurgutis pelno 3 taškus. Pats ėmėsi iniciatyvos šioje atakoje. Ir pavyko pelnyti taškus šiam krepšininkui. O čia netaikliai atakuoja Irinas Pilkauskas iš toli, buvo atsikovojus. Polinio kamuolį vadų komandą, tačiau taip pat nepavyko nieko padaryti. Kitas Matevičius perdavė kamuolį Matui Ročkai ir 20-asis numeris Šarūnas Jurgutis prasižengė antrą kartą. Vienintelis krepšininkas kol kas Jurbarko komandoje, kuris turi 2 pražangas. Iš toli nepataiko. Domusuosis. Eirinas Pilkauskas. Gražus perdavimas Matui Ročkai ir Matas Ročka pelno 2 taškus.
Ir vadų persvara mažiai iki vieno taško tik. Pražanga ir metimo metu. O Titas Matevičius prasižengė pirmąjį kartą. Tai trečioji komandinė pražanga. Baudas meta. Deividas Rinkūnas ir pirmosios baudos nepataiko. Antroji bauda. Taikli. Ir 10-8. Pavyko tik vieną iš dviejų realizuoti baudų. Deividui Rinkūnui, kol kas jie sąskaitai 2 taškai. O vadų komanda pratęs ataką. Tas pats Deividas Rinkūnas vos neperėmė kamuolio. Bet pritrūko šiek tiek. Domasuosis dega jau. Paskutinės atakos sekundės, metimas net nedasiekė lanko. Vladislavas Razumovas perdavė kamuolį, užstrigo ataka ir pratęs. Jurbarko komanda ataka. Paliko kamuolys nuo vadų krepšininkų. Ojojoj, 2 taškai ir pražanga. O 2 taškus su pražanga pelno Ignas Bilinskas. O pražanga pirmąjį įsirašė Vincentas Šalčius. Pataiko bauda Ignas Bilinskas, tai 5-asis jo taškas šiandieną. Spaudė Titą Matevičių varžovą ir praranda kamuolį vidų krepšininkai. Ir tenka už šią klaidą susimokėti brangiai. 2 taškai, 15-8. Ir vidų komanda jau atsilieka 7 taškais. Liko žaisti 3 minutės ir 56 sekundės. O Jurbarko komandoje aikštė pasirodo Šarūnas Verbickas. Šiame sezone pelnantis po 3,8 taško, atkovojo po 0,6 atkovotų kamuolio ir 0,4 rezultatyvus perdavimą. Taip pat nepilnai vienas naudingumo balas, o čia ant žodžių jis pelno 3 taškus. Ir Jurbarko komanda jau tolsta 10 taškų skirtumu. Na, leisti varžovams tokį pranašumą susitrauti yra negerai. O netaikliai iš 3 taškų zonos atakuoja Eirinas Pilkauskas. Pilkas be taškų šis krepšininkas. O dar 2 taškus pelno. Pilinskas. Ir vėl nesusižaidimas ir dar. Minutės per trūkėlės prašo vyriausias treneris vidų komandas Arūnas Juknevičius.
grįžtame į aikštelę. Ir po minutės pertraukėlės Jurbarko komanda pirmauja 14 taškų pranašumu, likus žaisti 2 minutės ir 40 sekundžių pirmajame kėlinyje. Matevičius su kamuoliu. Pats vienas prieš vieną laimi šią situaciją ir pelno 2 taškus savo komandai. Tai penktasis jo taškas šiandieną. Vienas iš rezultatyviausių savo komandoje Titas Matevičius, pelnantis šiame sezone po 16,4 taško. Atkovoja po 3,5 kamuolį. Atlieka po 2,1 rezultatyvo perdavimą ir renka po 14,4 naudingumo balo. Kol kas taškais vadų komandoje pasižymėjo tik 3 krepšininkai, tai 5 turi, kaip ir minėjau, Titas Matevičius, 3 turi Domas Uosis ir 2 Matas Račko. Kiti kol kas dar laukia savo taškų. Oi, labai gražus blokas. Išrašomas užpaliui. O čia apsigina vidų krepšininkai. Nepataiko. Virbickas, o čia mina šoninė linija ir vidų suklysta. Labai bereikalinga klaida. Veržiasi. Labai daug perdavimų šioje atakoje buvo svečių, tačiau niekas nepaėjo. O 3 taškus kala Lukas Uosis. Abu broliai. Ai ne, atsiprašau, minė vis dėlto linija 3 taškai ir Domas Lukas Uosis įsirašo 2 taškus. Bet abu broliai yra pelnę po 3 ir 2 taškus, o čia dar 2 taškus įsirašo. Zutkis jau net visko. Labai stringa vudo ataka, labai gerą gynybą kol kas demonstruoja Jurbarko komanda. Čia pavyksta šiaip netaip pelnyti 2 taškus. Stulpinui. Šį sezoną jis persikėlė į komandą. Čia 3 taškus su kėlinė sirena. Pelno Verbickas. Ir po pirmo kėlinio 14-27 Jurbarko komanda turi 2 ženklį pranašumą. Kol kas vadų komandai rezultatyviausia su 5 taškais yra Titas Matevičius. Svečių komandoje 7 turi Bilinskas ir 6 turi dar Šarūnas Verbickas. Kalbant apie atkovotus kamuolius, vidų komandoje daugiausiai turi atsikovojęs Vincentas Šalčius 4, 3 turi Eirinas Pilkauskas, 1 Matas Račka. Jurbarko komandoje 2 turi Matas Žutkis, 2 Ignas Bilinskas ir 1 Vladislovas Razumnovas. Rezultatyvus perdavimai.
Vudu komandoje po vieną turi Irinas Pilkauskas, Titas Matevičius ir Lukas Uosis. Jurbarko komandoje 3 turi Deividas Rinkūnas, 2 Vladislavas Razumnovas ir 2 Lukas Žukauskas. Kalbant apie dvitaškius, Jurbarko komanda kol kas meto net 72% taiklumu, 8 iš 11, vidų komanda tik 4 iš 11. Tritaškiai, vidų komanda 2 iš 7, Jurbarkas 3 iš 4. Baudų metimai per pirmą kėlinį nei vieno nemetė baudos metimo vudų komanda, o Jurbarkas net 5, bet pataikė tik 2. Vienintelė grafoje, kurioje vudų komanda turi pranašumą, tai atkovotų kamuolių, jų turi 10, kai varžovai turi atsikovoję tik 7. Rezultatyvus perdavimai 9 turi Jurbarko komanda, kai vis sezono vidurkis šiaip 16. Tai manau, šiandien tikrai viršis, o vudų komanda turi 5. Perimti kamuoliai, vudų komanda turi 2 ir 4 Jurbarkas. Blokuoti metimai, svečiai turi 2, namų šeimininkai 0. Pagal klaidas, vudų komanda per pirmą kėlinį padarė ne 6 klaidas, kai varžovai tik 3. O vudų metimų nepataikė. Užpalis į neklysto bejų ir praleidžia labai puikią progą sumažinti skirtumą iki 10 ar 11. Labai gerai pasuojasi Jurbarko komanda. Čia jau paskutinės sekundės metimas ir puolime prasižengė. Miknevičius Dominikas. Pirmoji jam asmeninė pražanga, kol kas šis krepšininkas be taškų. Ir čia be pražangos apsigina svečiai, greita ataka ir pražanga prieš Luką Karalių. O pražangai įsirašo Titas Matevičius. Ir dar vienos minties pertraukėlės šiose rungtynėse prašo Arūnas Juknevičius. Titas Matevičius prisijungė prie komandos šiame sezone. Praeitame sezone gynė Panevėžio Bangenė Aivera komandos garbė. Kitas žaidėjas Lukas Uosis. Jis su broliu žaidė Šiaulių K Saulė ASKA komandoje, B divizione, ir spalio pabaigoje persikėlė į Kelmės Kelmė komandą. Šiame sezone gina Vudų komandos garbė. Rokas Bučys Rokas Bučys šiandieną, tai jam antrasis mačas. Ir jis nuo praeito sezono žaidžia Vudų komandoje. Prieš tai žaidė Alytaus Dzūkijos komandoje. Regionų krepšinio lygos B divizione. O čia puolime pražanga užsidirba pirmąją antrasis numeris. Karolis Bakanauskas, jis kol kas šiandieną be taškų dar. Taip pat iš 5 esančio aikštelėje, kalbant apie Jurbarko Jurbarkas Karys komandą.
Tai taškų dar neturi Lukas Žukauskas ir Laurynas Miknevičius, o tris taškus čia pelno Rokas Bučys. Praeitose rungtynėse vienintelį mačą buvo sužaidę šiame sezone, tačiau jam tame mače nepavyko pasižymėti taškais ir galim sakyti, kad tai pirmieji taškai mato. Oi, atsiprašau, Roko Bučio šiame sezone. 27-17 ir Vudu komanda pradėjo agresyviau šiek tiek gintis. Ir iškart matosi rezultatai, tačiau pritrūksta šioje atakoje iki pilnos laimės Vudu komandai apsiginti ir baudžia dviejais taškais. Bakanauskas, Karolis, tai pirmieji jam taškai šiandieną. Užpali, nepataiko Gytis užpalis. Turėjo progą pilnyti savo pirmosius taškus ir sumažinti savo komandą skirtumą iki vienženklio, tačiau nepavyko to padaryti. O pražangai įsirašo Dominikas Meškauskas, tai jam pirmoji pražanga šiandieną ir antroji komandinė. Dar viena pražanga Vudu komandoje. Na, niekaip nepavyksta sustabdyti agresyvių atakų. O Dominikas Meškauskas įsirašo antrą pražangą iš eilės ir tai Vudu komandai buvo trečioji komandinė. Dar turi vieną rezervę. Čia toks staigus metimas Luko Žukausko pro varžovą, bet jis nėra taiklus. Na ir nepasižymė taškais Dominikas Meškauskas. Iš toli varžovai suduoda stiprų smūgį, pelno tris taškus ir įgyja kol kas didžiausia pranašumą šiose dienos rungtynėse 32-17. O čia sudėtingas metimas ir vėl nepavyksta pelnyti taškų. Lukujuosiai. Pratęs ataką Jurbarkas Karys komanda. O Rokas Bučys sėda ant suoliuko. Jį keičia Baltrušaitis. Čia vos nepraranda kamuolio svečių komanda. Ir vėl palieka kamuolys nuo Vudu krepšininkų. Ir Jurbarko komanda prašo pirmosios minutės pertraukėlės šiose dienos rungtynėse. Nu, su manim šiandieną stebi 40 žmonių šios rungtynės gyvai. Galiu pasakyti, kad Jurbarko komandas aistruoliai šiandieną aistringesnė su palaikymu. O Vudu komanda, kuomet sakiau, kad po pirmo kėlinio pirmavo pagal atkovotus kamuolius, dabar jau lygu 13-13. Ir visose grafose statistiniuose Jurbarko komanda pirmauja prieš Vudu komandą. Vudu komanda šiandieną atakuoja krepšį vos 31% taiklumu 7.
Taiklus metimai iš 22 31 procento taiklumas čia yra labai mažas. Jurbarko komanda 61 13 taiklių metimų iš 21. 2.4 iš 13 vadų, tik 30 procentų. Jurbarko komanda 9 iš 14, 64 procentų taiklumas. 3.3 iš 9 vadų, 33 procentų taiklumas, o Jurbarko komanda kol kas atakuoja 57 procentų taiklumu. Pagal baudų metimus, vadų komanda metė šiandieną tik 2 ir abu prometė. O Jurbarko komanda metė 7, pataikė tik 2. O 2 taškus dabar įsirašo jei neklystų Lukas Karalius. Skirtumas tarp komandų jau 19 taškų ir dar kartą praranda kamuolį. Erikas Tulpinas ir vėl Jurbarko komanda gali dar labiau padidinti savo pranašumą, lieka žaisti pusę kėlinio. O vadų komandos situacija negerėja, dar viena pražanga ir stos prie vadų metimo linijos Lukas Karalius. Vytauto didžiojo komandoje minus 5 naudingumo balus turi Dominikas Meškauskas. Minus 3 turi Gytis Užpalis. Šie du krepšininkai kol kas dar be taškų šiandieną. Pirmasis baudos nepataikė. Ir antrosios nepataiko, na, su baudų metimais ne kažką. Jurbarko komandai, tačiau jų taiklumas iš 3 ir 2 yra labai geras ir tai padeda tą didžiulę persvarą išlaikyti. Baudų komanda neranda kol kas galimybių pelnyti taškų. Ir dar viena klaida. Steponas Baltrušaitis. Nesiseka vadų komandai. Jurbarko komanda demonstruoja kol kas labai gerą gynybą. Leisti varžovams pelnyti 17 taškų, tai yra tikrai geros gynybos pavyzdys. Vadų komandai su gynyba ne kažką šiandieną leido varžovams pelnyti 36 taškus. Norint nugalėti tokią stiprią komandą kaip Jurbarkas, reikia ne tik, kad gerai pulti ir pataikyti susikurtus metimus, tačiau ir gerai gintis. O to nedaro šiandien vadų komanda. Galbūt tai kiek ir patirties stygius, nes dauguma žaidėjų vadų komanda šiame sezone papildė nauji veidai ir atėjo žemesnės lygos, vienintelis Titas Matevičius. Iš tokių labiau patyrusių krepšininkų prisijungia prie komandos, o visi kiti tai, kaip sakant, tokia aukščiausiame lygyje, tai tik realiai debiutiniai sezonai jiems. O antrą kartą įsirašo Domas Uosis pražanga savo statistinį protokolą, o prie baudų metimo linijos stoja Lukas Žukauskas. Pirmoji bauda taikli, plius 20. Tai pirmasis jo taškas tik šiandieną ir pataiko ir antrąją baudą. Du taškai, du atkovoti kamuoliai ir trys rezultatyvas perdavimai. Tokie statistiniai rodikliai. Luko Žukausko čia
klysta. Du komandas sužingsniuoja. Erikas Stulpinas, jį neklystu. Tas Zalės, galvojau pats, kad eliminės baiginės ataką, tačiau nevykęs perdavimas. Pamušė kamuolį vidų komandą, tačiau vėl nuskrėjo kamuolys į užribį ir dar turi 2 sekundės ir 70 sekundės. Jurbarko komanda taškų nepavyksta pelnyti jiems dabar. O čia 2 sudėtingus taškus pelno Matas Račka. Tai jo 4 taškas šiandieną. Na, kol kas Vudu komanda netranda savo lyderio. Vienintelis Titas Matevičius turi 5 taškus ir Matas Račka 4. Domas Uosis turi 3. Lukas Vosis turi 2 ir Rokas Bučys turi 3. Stulpinas turi 2. Pražanga, kuris skirta Matui Žutkiui. Tai pirmoji jam asmeninė pražanga. Jis turi šiandieną 4 taškus, 2 atkovotus kamuolius ir 1 rezultatyvą ir 9 naudingumo balus. O Titui Matevičiui nepavyksta pelnyti taškų. Ir su kamuoliu Jurbarko komanda. Greitame puolime 2 taškai. Ir nespėjau pastebėti, kas pelnė taškus. O čia triukšmas. Valdaus, prezidento Valdaus Adamkaus. Sporto centre, garsus palaikymas ir Jurbarko komanda. Sirgalio, čia dar 2 taškus įsirašo Matas Račka. Tai 6 taškas ir dabar jis yra rezultatyviausias žaidėjas. Vudu komandos gretose, 2 minutės lieka žaisti. Ir minus 19. 2 taškai. Matas Žutkis pelno 2 taškus, atrodo. Nepavyksta pelnyti taškų. Visantį šalčių, čia prameta pro šalį Jurbarko komanda. Po krepšiu dar 2 taškai. Justas Vazalis pelno savo 5 tašką. Ir Vudu komanda jau atsilieka 23 taškais. Pražanga. Ir stos prie Vudu metimo linijos. Matas Račka stoja prie Vudu metimo linijos. Galės dar labiau padidinti savo taškų kraitį. Zutkis pataikė. Atsiprašau, Zutkis susikirbo 2 pražangą. Šiandieną tai 2 asmeninė. Taip pat 2 turi ir Jurgutis bei Razumnovas Jurbarko komandoje. O čia be baudas pataiko Matas Račka. Ir minutės pertraukėlė Valdaus Adamkaus sporto centre. Trečiadienį buvo ši nauja salė oficialiai atidaryta. Buvo ir
daug garsių krepšininkų Lietuvos, buvo ir Jonas Mačiulis, buvo ir Kauno Žalgirio kapitonas Paulius Jankūnas, taip pat ir Edgaras Ulanovas ir Kauno Žalgirio prezidentas Paulius Motiejūnas, taip pat ir Artūras Milaknis. Ir Lietuvos krepšinio federacijos prezidentas, na, daug tikrai žinomų veidų. Ir antro kėlinio lieka minutį 13 tik žaisti, kol kas Jurburkas triuškina vudų komandą 44-23, o čia pražanga. Ir Matas Račkai įsirašo antrąją pražangą šiandieną. Yra peržengusi vudų komandą 5 komandinių pražangų limitą ir stoja prie vudų metimo linijos. Matas Žutkis, tai jo 9-asis taškas, pirmąją baudą tikle, o antrosis nepataiko, kamuolį atsikovoja gynyboje. Vidų komanda, o čia... Su kamuoliu liks Jurburko komanda. Dar 12 sekundžių turi atakui užbaigti varžovai. Suklaidino. Ričardas Verbickas varžovą metė iš toli, tačiau metimas buvo netiklas 45 sekundės galėtų žaisti. Pražanga prieš Mato Račką. Ir dar bus metami du baudų metimai, o pirmąją pražangą įsirašo Deividas Rinkūnas. Lukas Matas Žutkis. Rezultatyviausias Jurburko gretose su 9 taškais. 7 Turignas Bilinskas ir 6 Ričardas Verbickas. Baudos nepataiko Matas Račka pirmosios. Publika Jurburko komandas ir gali prašo pakartoti, mato Račkas antrą baudos metimą ir abi baudas prameta pro šalį Matas Račka. 23 sekundės lieka žaisti antrame kėlinyje. Ir dar ir dabar pražangais rašo antrąją asmeninę Erikas Tulpinas ir dar du baudų metimai. Ir stoja prie baudų metimo linijos rezultatyviausias komandos žaidėjas Matas Žutkis. Pirmosios baudos nepataiko šis krepšininkas Kukas. 13 naudingumo balų turi. 9 taškai, 3 atkovoti kamuoliai ir vienas rezultatyvus perdavimas. Ir antrąją pataiko. Tarp komandų 23 taškų skirtumas. Na ir rungtynė sugrįžti būdų komandai bus velniškai sunku. Žinant, kokią gynybą šiandieną demonstruoja svečiai. Nepataiko. Paskutinė sekundė Domantas Taučius ir po dviejų kelinių 23-46 Jurburko karys turi 23 taškų pranašumą. Ir grįžime po mažos pertraukėlės.
Ir sveiki sugrįžę po ilgosios pertraukos šiai rungtynės. Jei kas nors dabar prisijungėte, tai po dviejų kelnių kol kas Jurbarkas Karys komanda turi 23 pranašumą prieš Vytauto didžiojo universiteto komandą. Gretose rezultatyviausias kol kas yra Matas Račka su 8 taškais. Pagal atkovotus kamuolius taip pat Matas Račka yra lyderis, turi 4, na ir Vincentas Šalčius jam talkina tiek pat turi 4. O pagal rezultatyvius perdavimus vieną turi Eirinas Pilkauskas, vieną Titas Matevičius ir vieną Lukas Uosis. Svečių gretose Matas Žutkis turi 10 taškų. Pagal atkovotus kamuolius Vladislavas Razumovas turi 3 ir rezultatyvus perdavimai 4 turi Deividas Rinkūnas. Ir šio kelnio startiniai penketai, tai būtų komandoje Titas Matevičius, Vincentas Šalčius ir Vincentas Šalčius, Rokas Bučys, Gytis Užpalis ir Matas Račka. Jurbarko komandoje startinis penketas, trečio kelnio Vladislavas Razumovas, Deividas Rinkūnas, 15 Ignas Bilinskas, 20 Šarūnas Jurgutis ir 33 Matas Žutkis. O Gytis Užpalis susidirba pirmąją asmeninę pražangą šiandieną. Jis turi 2 taškus. Jurbarko komanda, perdavimas į šonį kraštą, pro rankas ir bus metamas 3 baudos. Vincentas Šalčiaus labai, na. Kvaila pražanga, na, varžovai leisti mesti 3 baudas tikrai nėra labai geras dalykas. Ypač jei dar visas pataikys, tai jis dar didesnė pačią didžiausią tiksliau persvarą šiandieną. Jurbarkas, pirmoji bauda. Taikli. Deivido Rinkūno, antroji taip pat taikli ir trečioji. Taip pat taikli ir gie. Jurbarko komanda didžiausia persvara šiose dienos rungtynėse, tai minus 24 taškų pranašumą. Vidų komanda turi minus 24 ir bus labai sunku sugrįžti rungtynės, ypač kai dar tokios kvailos klaidos. Polime lygiai vietai praras kamuolį, nu tai čia jau yra tikrai, manau, ir psichologiškai kažkiek palūžė krepšininkai, bet ir to galbūt ir noro nėra didelio šiandieną kovoti. Kol kas Vaudų komanda viso labo atakoja krepšį 31% taiklumo, kai varžovai 56. Tritaškai Vaudų komanda pataikys yra 3 iš 11. Dabar 4 iš 12, o Jurbarkas 4 iš 10. Rokas Bučys pelnė savo 6 tašką. Ir 3 taškų vėl mažina iki 21. Kol kas Vaudų komanda šiandien neranda to lyderio, kuris temptų komandą. Praeitose rungtynėse prieš KTU komandą ketvirtame kelnyje tapo lyderiu Titas Matevičius, kaip pirmoje pusėje prametė net 11 metimų žaidimo, tačiau antroje pusėje buvo nesustabdomas. Pataikė tokius sudėtingus tuomet
tritaškius pro rankas ir tada buvo sumažinę iš dviženklio skirtumo vudu komanda tik į minus 5. Bet aišku vis tiek. Nepavyko tose rungtynės iškovoti pergalės, o Arūnas Juknevičius po rungtynių kalbėjo, kad skaudžiausia, kai komanda nesistengia, nėra to agresyvumo ir nėra kovos demonstruojimas. O čia Vytas Matevičius gavo velnių nuo vadų trenerio asistento Airido Nutauto. O čia apsigina vadų komanda. Na, reikės stebuklo. Vadų komandai nori šiandien dar sugrįžti rungtynės. Labai reikės daug taiklių metimų. Ir Vincentas Šančius pelno dar vieną tritaškį. Ir mažina iki 20 jau. Tai buvo pirmieji, atsiprašau. Taip, pirmieji buvo taškai Vincentas Šalčiaus. Ir perima kamuolį vidų krepšininkai. O Titas Matevičius čia per plauką nepraranda kamuolio. Lukas Žukauskas labai agresyvę gynybą čia panaudojo, bet išėtas į naudą. Ir vadų krepšininkai pratęs ataką. Dar turi 15 sekundžių. Užbaigti ataką. Čia Titas Matevičius atsitrenkė varžovą, metė labai sudėtingą metimą netaiklų, bet puolime atsikovojęs kamuolį pelno dar du taškus. O čia dar viena klaida Jurbarko komandos ir vadų krepšininkai pradeda spurtuoti. Aštuoni nulis laimi atkarpėlę vadų krepšininkai. Labai gera vadų komandos gynyba, agresyvi. Jau paskutinis metimas atako sekundė ir nespėja net išmesti. Ir vadų komandos dabar daugiau matosi pozityvo žaidime, bet vis tiek dar skirtumas, tik Ardžiulis ir atsipalaiduoti negalima. Pusė kėlinio, minus 16. Reikia toliau tęsti tą vidų komandų spurtą. Ir tuomet tikrai, manau, šansų pakovoti dėl pergalės yra. Pataiko! 3 taškus! Rokas. Dabar o čia vadų komanda dar pelno 3 taškus. Koks spurtas vadų komandos. Iš minus 24 taškų. Tik į 11. Na, vadų komanda čia sužaidė puikiai. Bet dar minus 11 lieka. Tačiau jei ir toliau vadų komanda tą spurtą pratęstume, tikrai, manau, intriga atgis. Vadų komanda pirmąjį kėlinį pralaimėjo Jurbarkui 27-14, antrąjį 19-9, o trečiąjį laimi kol kas 17-5.
Na, tas spurtas vadų komandos sukurtas leidžia sugrįžti į rungtynės. Laiko tikrai dar daug, 5 minutės, taip pat dar laukia mūsų ir ketvirtas ketvirtis, tai tikrai vadų komanda turi puikius šansus sugrįžti rungtynėse, pakovoti dėl pergalės. Verbickas prašo komandos draugų leisti jam pačiam užbaigti ataką, bet metimas iš toli pro rankas buvo netiklus ir vadų komanda turi dabar puikią progą sumažinti iki vienženklio, tačiau nepavyks pataikyti. Okui bušiai, tačiau apsigina vadų krepšininkai. Iš vidutinio nuotolio metimas vėl netiklus ir nepavyko išnaudoti dviejų progų vadų komandai. Jau galėjo skirtumas tikrai būti dar aptirpęs labiau, bet beje. O čia ir vako komanda pratęs. Ataka paliko kumulys nuo namų šeimininkų. O aikštelėje pasirodo Irnas Pilkauskas ir Erikas Tulpinas. Nepataiko vėl paskutinę sekundę, čia pražanga palime. Lukui Karaliui. Tai pirmoji jam asmeninė pražanga, nuo kol kas jam. Rungtynės neįtin gerai klostosi, 2.1 atkovotas kamuolys ir minus 2 naudingumo balai. Ir presingas nuo galinės linijos Jurburko. Ir Nespilkauskas pat žaidžia nugarą. Nepataiko, dar vieną progą neišnaudota, na, jei nori vadų komandą sugrįžti rungtynės ir pakovoti dėl pergalės, reikės pataikyti lengvus susikurtus metimus. Nepataiko vėl ir barkiečiai, ir vadų komanda vėl apsigina, 3 minutės lieka žaisti. Trečiame kilinėje vadų komanda atsilieka 11 taškų skirtumą. Čia klaida vadų komandos. Ant suolo sėda Gytis Užpalis ir aikštelėje pasirodo Lukas Uosis. O čia 2 taškus po gana ilgo laiko tarpo pelno Lukas Žikauskas, jei neklystų. Čia pražanga. Tai Erikui Stolpinui buvo trečioji asmeninė pražanga. Ant suolo sėda vienas iš komandos lyderių, Titas Matevičius, turintis šiandieną 7 taškus, 2 atkovotus kamuolius, 2 rezultatyvius perdavimus ir 0 naudingumo balų. O pirmosios baudos nepataiko. Ignas
Bilinskas su antrai pataiko. Tai dešimtasis buvo jo taškas. O spaudimą Jurbarko komanda ir toliau naudoja. Ir šiek tiek pagerino gynybą dabar Jurbarko komanda ir vėl susigražina 14 taškų pranašumą. Čia metimas vėl nėra tiklus. Jurbarko komanda į greitą ataką skuba. Pikenrolo situacija bando žaisti Deividas Vilkūnas ir Ignas Bilinskas. Ir Ignas Bilinskas pelno 2 taškų su pražanga ir Jurbarko komanda atsigavo šiek tiek ir dabar vėl didina savo pranašumą iki 16. O Pilkauskas Eirina susidirba pirmąją pražangą sau šiandieną. Kol kas jis be taškų, bet turi 4 atkovotus kamuolius ir vieną rezultatyvų perdavimą. Pataiko bauda Ignas Bilinskas, sėda ant suolo ir jį keičia Miknevičius. Domas Uosis organizuoja komandos ataką. Gražus perdavimas Sinesas pakrepšiu, tiek nepavyksta pabaigti rezultatyviai atakos ir minutė 20 lieka žaisti trečiame klinėje. Vudu komanda jau buvo sugrįžusi rungtynės, buvo dar prasidėjus trečiam kėliniui. Skirtumas tarp komandų 24 taškus pasiekęs, bet tuomet Vudu komanda per 2 minutės panaikino net 13 taškų pranašumą, bet po minutės pertraukėlės buvo netaiklus metimai ir Jurbarko komanda susigražino 17 taškų pranašumą. Apsigino Vudu komanda šitoje situacijoje ir pratęs ataką. Jurbarko komanda šiame kelyje prasižengė viso labo vieną kartą, kai Vudu komanda 4. Kalbant apie Vudu metimus, Vudu komanda šiandien metė tik 6, pataikė 2. Jurbarkas metė 21, pataikė tik 11. O čia labai gražus metimas, kurį pataiko Erikas Tulpinas, 4. Jo taškas, mažina iki 15. Na dabar reikia pasistengti Vudu komandai išeiti į 4. Kėlinį su kuo mažesniu skirtumu. O čia geras spaudimas svečių ir spėja persivaryti kamuolį per 8 sekundės Vudu krepšininkai. Domas Uosis pataiko iš toli ir vėl mažina iki 12. 6. Domo Uosiaus taškas. Čia bloką išrašo kokį. Eirinas Pilkauskas, jei neklystų. Dar 3 sekundės turi pabaigti ataką. Jurbarkas gavo bloką nuo Eirino Pilkausko pirmo metimu, tačiau antru pavyko atsikovot kamuolį ir pelnyti 2 taškus. Taigi po 3 kelnių 59-45 priekė Jurbarkas. Trečią kėlinį laimėjo Vudu komanda ir pavyko šiek tiek aptirpdyti tą triuškinamą persvarą. Buvo vienu metu ir 24 taškų skirtumas tarp komandų, tačiau Vudu, kaip ir minėjau, sukūrė nuostabų spurtą 13-0 ir buvo sumažinę iki 11, tačiau tada keletas metimų nebuvo netaiklus ir Jurbarkas tuo pasinaudoja
vėl buvo padidinę savo pranašumą iki 17, tačiau du komanda geriau pabaigė paskutinę minutę trečio kėlinio ir vėl tarp komandų tik 14 taškų skirtumas. Na, jei vadų komandai pavyks vėl sukurti tą spurtą trečio kėlinio su to tokia agresija, agresyvė gynyba, taikliais metimais, puikiai suorganizuotų polimu, tuomet, manau, tikrai vadų komanda gali sugrįžti rungtynės ir tikrai dar varžovams duoti ir atkaklę kovą. Bet kol kas Jurbarko komanda užtikrintai pirmauja. Ir šengė į ketvirtą kėlinį su 14 taškų pranašumu. Na, pamatysime, kaip čia bus kol kas. Jurbarko komandai atsirado naujas komandos lyderis. Tai Ignas Bilinskas, 13 taškų, 10 turi Matas Žutkis, 8 Deividas Rinkūnas. Vudu komandai 8 turi Matas Račka. Titas Matevičius turi 7 ir kitis užpalis 7. Pagal atkovotus kamuolius 5 turi Matas Račkai, Eirinas Plukauskas ir Vincentas Šalčius. Varžovų gretose 5 turi Vladislavas Razumovas, 4 Laurinas Miknevičius ir 4 Deividas Rinkūnas. Pagal rezultatyvius perdimus svečių komandai 6 turi Deividas Rinkūnas, 3 Vladislavas Razumnovas ir 3 Lukas Žukauskas. Vidų komandai 2 turi Titas Matevičius, Domas Suosis ir Vincentas Šalčius. O komandas apsikeičia ketvirtą kėlinio pradžią netikliais metimais, o čia labai prastas perdavimas Domui Osiui ir kvaila klaida vadų komandos. Jų iš viso turi šiandieną net 15, kuomet varžovai tik 9. O čia dar ir prasižengė. Dominikas Meškauskas prasižengė trečią kartą. Na, kol kas jam rungtynės nelabai kaip klostosi, kol kas su nuliais savo sąskaitoje yra. Nei taškų, nei atkovoti kamuolių, nei rezultatyvių perdavimų. Pataiko pirmuosius taškus Jurbarkas ketvirtajame kėlinyje ir susigražina 16 taškų pranašumą. Čia 2 taškus pelno Domas Suosis ir 8 taškas. Jo brolis Lukas Suosis turi 2 taškus. Oi, visiškai laisvas, net iš toli Laurinas Miknevičius, bet nesugebėjo pasinaudoti šią progą ir pelnyti taškuo. Čia labai stringa palimas vidų komandos klaida, kuri dabar gali kainuoti 2 taškus. Taip ir yra 2 taškai. Karolis Bakanauskas, ketvirtasis taškas. Ir vidų komanda vėl atsilieka 16 taškų skirtumą. Na, nelabai, kol kas palinė Limpašis. Startinis penketas praranda kamuolį vidų komandą, bet suklysta ir svečiai. Čia jau reikia pataikyti 3 taškus, Domas Suosis dėja prameta iš toli, prieš tai gavo ir bloką metant iš toli. Dar kartą pataiko šį kartą Domas Suosis, nesuklysta. Ir pelno 11 tašką ir jis tampa šiuo metimu rezultatyviausias savo komandoje. 50-63. 3 minutės ištiksėjo paskutiniajame kelinyje. Pro rankas metimas irgi taiklus, kurios pelno Ignas Bilinskas, 16-asis jo taškas. Rezultatyviausias kol kas rungtynių žaidėjasis. Su kamuoliu Lukas Osis.
paskutinės toks sekundės metimas ir jis vėl nėra taiklus. Puikiai vaikšto kamuolys, Jurbarko komandoje 3 taškai ir siunčia vidų komandą. Jurbarkas į knockdowną, minus 19. Ir minutės per trukėlę prezidento Valdaus Adamko sporto centre. Vidų komanda šiandieną dvitaškius metą 36% taiklumų, varžovai 55%. Tritaškiai vidų pagerino, šiek tiek ir dabar metą 42% taiklumų, varžovai 31%. Pagal baudų metimų statistiką vidų komanda metė viso labo tik 6 baudos metimus šiandieną. Pataikė 2 iš 6, tai 33% taiklumas. O Jurbarkas pataikė 11 iš 21, tai 52% taiklumas. Na, tritaškis Jurbarkas metas šiame sezone tik 23,5% taiklumu. Dvitaškius 49. Pagal atkovotus kamuolius vidų komanda laimi 33-31. Pagal rezultatyvius perdimus vadu atsilieka 10-21. Perimti kamuoliai 11-6, Jurbarko irgi komandos pranašumas. Varžovai vadu komandai įstatė 5 blokus, vadu komanda atsakė tik 2. O pagal klaidas vadu komanda jų padarė 17, varžovai tik 10. O prasižengė antrąjį kartą Karolis Bakanauskas, tai yra antroji asmeninė ir antroji komandinė pražanga, čia dar viena pražanga. Septintasis numeris susidirbo pražanga Žukauskas, čia Jurbarko komandai. Dvi sekundės lieka atakuoti ir nepavyksta dviejų taškų su pražanga pataikyti Erikui Stulpinui, bet baudų metimais galės papildyti savo sąskaitą dviejais taškais, o vienintelis Karolis Šarukas yra be taškų komandoje šiandieną. Šarukas turi du atkovotus kamuolius tik. O pirmąją baudą pataiko Erikas Stulpinas. Antroji bauda taip pat tikli ir 52-69 likus žaisti, kiek mažiau negu 6 minutės. Čia gauna bloką Karolis Šarukas. Bet praranda kamuolį vidų komanda, čia jau. Jau norėjau sakyti jau, kad Jurbarkas pelnės du lengvus taškus, bet spėjo sugrįžti į gynybą vidų krepšininkui, o ketvirtą pražangą užsidirba Dominikas Meškauskas. Jam šiandieną rungtynės prastos, nes tik vienas atkovotas kamuolys, vienas rezultatyvus perdimas, minus 6 naudingumo balai ir 4 pražangos. O čia dar 2 taškus prideda svečiai ir jie jau vėl 19 taškų pranašumą. Na tikrai, maniau, vidų komanda sugrįš į rungtynės, kai jau buvo tik minus 11, bet dėja, atrodo, Jurbarkas šiandieną grįž namo su 7-ąją pergalė iš 8 sužaistų rungtynių. Vidų komanda dėja, bet įsirašys 8 pralaimėjimo. Čia dar 3 taškus mėgė Lukas Žukauskas. 5-asis jo taškas ir 74-52. Pražanga.
Lukas Žukauskas susidirba prašangą antrąją. Ir du baudų metimai. Jau besiveržiant po krepšiu. Jau darant dvi žingsnį prasižengė Lukas Žukauskas. O baudas meta Matas Račka. 8 taškus turi šis krepšininkas, o bauda pirmąją pataiko. Dabar tai jo 9 taškas. Antroji bauda taikli. 10 taškas. Ir ant suolo sėda. Dominikas Meškauskas, sovietojo aikštėje pasirodo. Bučys. Čia nepataiko vidų krepšinkai ir dar viena pražanga. Šį karpolime prasižengė. Lukas Karalius. Tai jam yra antroji asmeninė pražanga. Jau 5 komandinės turi Jurbarko komanda. Ir vėl prie baudų metimo linijos stoja Vincentas Šalčius. Šiandien jis turi 5 taškus, 5 atkovotus kamuolius ir 3 rezultatyvius perdavimus. Vidų komanda prasižengus šiame kelinėje yra 2 kartus. Nepataiko pirmasis baudas Vincentas Šalčius. Antroji bauda. Tikli. Mažinė iki 21. Na. Nebepavyks. Ai, atsiprašau, mažinė iki 19. Bet manau, šansų šiandien iškovoti pergalę jau vidų komanda nebeturi. Kad ir kaip būtų gaila. Na, bet žinoma, šiandieną ir stipresnis varžovas pasitaikė vidų komandai, bet prieš kitų komandą tikrai buvo proga vidų komandai laimėti ir kitų komanda tikrai nėra šį sezoną labai stipri. Praeitam sezone irgi nebuvo tarp lyderių, bet buvo kas buvo. Dabar dar vieną pražangą užsidirba Vladislavas Razumnovas. Trečią kartą šiandieną prasižengė, turi 4 taškus, 5 atkovotus kamuolius ir 3 rezultatyvius perdavimus šis krepšininkas. 13 naudingumo balo, prie baudų metimo linijos stoja Erikas Tulpinas. 7 taškas. Du naudingumo balo jo sąskaitoje tik. Baibauda netaikli, bet vidų komanda atsikovoja. Kamuolį iš toli, Titas Matevičius nepataiko. Gaila. Tikrai buvo gera proga sumažinti tą skirtumą. Realiai per vieną ataką 4 taškais, bet deja, metimas netaiklus ir tenka grįžti vidų komandai į gynybą. Nepataiko Jurbarkas, o vidų komandai reikia kuo dabar greičiau organizuoti atakas ir kuo rezultatyvesnės. O čia 2 taškai ir pražanga. Ir stoja prie vidų metimo linijos Matas Račka su 12 taškų, dabar galės pelnyti ir 13. Ir jis vėl tampa rezultatyviausiu. Komanda žaidėjai baudą pataiko ir mažina iki 15. 3 minutės 22 sekundės. Šansai vidų komandai laimėti yra minimalus. Negalima leisti dabar varžovams nei taško pelnyti, reikia apsiginti ir pelnyti, rinkti kuo greitesnius taškus. Čia uždaro rungtynės realiai Lukas Žukauskas, 3 taškai pro rankas. 77-59. Na, į netą susikrautas pranašumas Jurbarko komandos pirmajame kelinėje. Galimai vidų komanda galbūt
ir pakovojus dėl pergalės, o čia du baudų metimus mes. Pražanga taip pat įsirašo Rokas Bučys, o prie baudų metimo linijos, kaip ir sakiau, stoja. Matas Žitkis. Antras rezultatyviausias žaidėjas. Abi baudas pataiko, 12 taškų dabar turi. Ir minus 20. 2 minutės 40 sekundžių lieka žaisti. Kitas Matevičius užspaustas į kampą. Nemetė pro rankas Rokas Bučys, o čia pataiko iš toli. Ai, ne iš dviejų taškų zonas, kitas Matevičius. Tai devintasis jo taškas, o čia pro šalį meta Karolis Šarukas, turėjo gerą progą surašyti pirmosius savo taškus šiandieno. Čia du taškai Vincentas Šalčius, mažina iki 16. Ir prieš paskutinę minutę tiksi. Jurbarko komandos laukia kitas mačas. Prieš kitų komandą, tai penktadienį kitą. O vidų komandos laukia prieš Rivilė, viena iš lyderių A diviziono. Ir taip pat bus žaidžiamas kitą penktadienį šis mačas. O į prezidento Valdaus Adamkaus sporto salę sugrįš vidų komanda gruodžio 3 dieną, kuomet žais prieš Lietuvos sporto universiteto atletas komandą. Kas norėsite, galėsite ateiti palaikyti vieną ar kitą komandą. Su komanda turi 2 pergalės ir 7 pralaimėjimus šiame sezone. Vudu komanda pralaimėjus šiandieną vis bus viena iš outsiderių su viena pergalė ir 8 pralaimėjimais. Kitų komanda taip pat turi 1 pergalę ir 7 pralaimėjimus, o LCC komanda turi 8 pralaimėjimus ir nei vienos pergalės. O prie baudų metimo linijos stoja Vincentas Šalčius. 8 taškus turi šis krepšininkas, 7 atkovotus kamuolius ir 3 rezultatyvius perdavimus. Pirmoji bauda netaikli. Minutė ir 5 sekundės lieka žaisti šiame susitikime. Antrąją baudą pataiko Vincentas Šalčius, tai jo 9 taškas ir mažina skirtumą iki 15. Šiandieną vidų komandoje be taškų liko nei vieno nepelnė, tai Baltrušaitis, Taučius, Pilkauskas ir Meškauskas. O čia klysta Jurbarko komanda, tačiau tai jau jiems pralaimėjimo nebetnė. Šiandieną 55 sekundės, saugus 15 taškų pranašumas, o Titas Matevičius pro šalį iš toli šiandieną jam irgi ne pačias rezultatyviausias rungtynės.
O Stulpinas prasižengė ketvirtąjį kartą šiandieną. Šis krepšininkas turi 7 taškus. Ir tikriausiai prieš paskutinę, arba net paskutinę galimai ataką bus dabar Jurbarko. Trys taškai, kurias pelno Justas Vazalis, 11 taškų jo sąskaitoj, padidina savo komandos pranašumą iki 18, o atrodo ir vadų komanda atliks paskutinius metimus, o čia stos prie baudų metimo linijos. Matas Račka, jo sąskaitai šiandien 13 taškų, 6 atkovoti kamuoliai ir 19 naudingumo balų. Jis šiandieną pagal visas grafas yra geriausias komandos žaidėjas. Ir rezultatyviausias taip pat. Pirma bauda taikli, 14 taškas šio krepšininko. Antroji bauda taip pat taikli, 15 taškas ir mažina savo komandos atsilikimą iki 16 taškų. Jurbarko komanda dar organizuoja paskutinę ataką, nepataiko ir rezultatu 82-66 Jurbarko komanda užtikrintai iškovoja pergalę prieš Vytauto didžiojo universiteto komandą. Vidų gretose rezultatyviausias buvo Matas Račkas su 15 taškų, Domas Osis pelnė 11, kitas Matevičius 9. Jurbarko gretose 13 pelnė Ignas Bilinskas, 12 Matas Žutkis ir 11 Justas Vazalis. Pagal atkovotus kamuolius Matas Račkai ir Vincentas Šalčius atkovoja po 7, Ignas Pulkauskas 5. Taip pat Jurbarko komandoje 5 atkovoja Vladislavas Razumnovas, 5 Laurinas Miknevičius ir 5 Deividas Rinkūnas. Pagal rezultatyvius perdavimus Vincentas Šalčius atliko 3, Matas Titas Matevičius 2, Domas Vosis 2, o Jurbarko komandoje 8 atliko Deividas Rinkūnas, 5 Justas Vazalis ir 3 Vladislavas Razumnovas. Šias rungtynės jums padės ir dėtis Juozas Vičkinas ir iki kitų susitikimų.